Daiva Bauerienė. Voriukas ir vaikai. Sykį viename bute vonioje apsigyveno 2 dideli vorai. Tų namų šeimininkė turėjo gailestingą širdį, todėl nepaėmė ilgos šluotos ir neišmetė vargšų vorų pro langą į šaltą rudenį. Ji tik pasakė: "Tiek jau to, gyvenkite čia, šiltoje vonioje iki pavasario, o tada pro langą galėsite sau ramiai išskristi į šiltą pavasarį. Per žiemą jūs būsite mūsų naminiais gyvūnėliais." Šeimininkė ir visa jos šeima laikėsi duoto žodžio. Leido vorams gyventi vonioje, neardė jų voratinklių, o kai maudydavosi, tai būtinai juos pašnekindavo. 2 dideli vorai džiaugėsi, kad geri žmonės jiems leido gyventi per žiemą vonioje ir iš vonios paklusniai nekišo nė vienos savo kojos. Šitaip prabėgo 1 mėnesis, paskui kitas, tačiau vieną dieną šeimininkė pastebėjo voratinklyje daug juodų taškelių. "Tikriausiai paklydusios vargšės muselės", nusprendė ji, bet po savaitės pamatė, kad tie juodi taškeliai tai mažulyčiai voriukai, o tiksliau 20 miniatiūrinių dailių voriukų. Po 2 savaičių jie pradėjo judinti savo kojeles ir kaip kiekvienas mažylis buvo labai žingeidūs. Tačiau mama ir tėtis akylai juos stebėjo ir labai rimtai aiškino, kad nė vienas nedrįstų kelti kojos iš vonios. Antraip jį gali pagauti šepetys ir tada tas voriukas bus išmestas pro langą į šaltą žiemą. 20 mažų voriukų paklusniai tūnojo voratinklyje prie lubų. Iš ten jie stebėdavo vaikus, kurie krykštaudami maudėsi vonioje, laistėsi vandeniu, o retkarčiais vaikų mama į tekantį vandenį pildavo kažkokio skysčio ir vanduo pavirsdavo į baltas putas. Vaikams tos baltos kvepiančios putos teikdavo be galo didelį malonumą. Vienas voriukas stebėdavo vaikus vonioje ir gailiai dūsaudavo: "Ai, ai, ai, kaip aš norėčiau būti vaiku, tada galėčiau maudytis vonioje, baltose putose, kiek tik norėčiau." Aš esu mažas voriukas. Gyvenu aš vonioje, gyvenu palubėje, iš aukštai visus stebiu, noriu būt mažu vaiku. Noriu būt mažu vaiku, žaisčiau su kompiuteriu, maudyčiaus vonioj kasdieną, traukčiau dainą tik tai vieną. Mano vardas voras, aš visai nestoras, musę per pusę dalinuos su broliais. Mano vardas voras, aš visai nestoras, musę per pusę dalinuos su broliais. Jo vardas voras, jis visai nestoras, musę per pusę dalinasi su broliais. Jo vardas voras, jis visai nestoras, musę per pusę dalinasi su broliais. Bet vieną sykį tas mažas voriukas tyliai nusileido ant grindų ir niekam nematant pralindo pro durų apačią ir... Prieš jo akis atsivėrė visai jam naujas pasaulis. Voriukas tuoj pat užlipo prie lubų, kad jo niekas nepamatytų ir neužgautų. Ar čia tie patys geri vaikai, kurie maudosi vonioje? Ne, čia visai kiti vaikai, čia kažkokie rėksniai ir cypliai. Voriukas buvo mažas ir dar nežinojo, kad žmogus gali būti labai skirtingas.
Vieną minutę žmogus gali šypsotis, būti geros nuotaikos, linksmai dainuoti, o kitą minutę jis jau gali pykti, garsiai šaukti ir spjaudytis ugnimi. Taigi voriukas pamatė būtent tą momentą, kai žmogaus vaikai ginčinosi dėl mažo kamuoliuko. 5 minutes namuose buvo tylu, bet paskui vaikai ir vėl susiginčino. Aš einu maudytis! Aš noriu pirma! Ne, aš pirma! Kas pirmas išplauna vonią, tas pirmas ir maudosi. Aš pirma išplausiu vonią. Ne, aš pirma. Aš gražiau už tave dar išplausiu. Aš iš tave vyresnis ir gražiau išplausiu vonią. Da jau ne. O ir tai. O ir ne. O ir taip. O ir ne. Vaikai nori plauti vonią. Da jau ne. Gerai jau, gerai, nusileidžiu. Paskutiniai sumaudytis. Ačiū, sesė, kad nusileidai. O dabar aš įsiplausiu vonią ir eisiu maudytis. O voriukas tupėjo aukštai prie lubų ir mąstė. Keisti čia vaikai. 5 minutės gražiai žaidžia, 5 minutės pykstasi, po to susitaiko, pasibučiuoja ir toliau važiuoja. Ir vėl 5 minutės gražiai žaidžia, vėl pykstasi, po to susitaiko, pasibučiuoja ir toliau važiuoja. Ne, nebenoriu būti žmogumi, nenoriu būti vaiku. Geriau būsiu toks, koks esu. Paprastas voriukas. Pasirodo, kad vaikai gali būti tikri rėksniai, susipykti dėl pieštuko ar dėl mažo kamuoliuko. Nors jie greitai susitaiko, žaidžia vėl gražiai iš naujo. Nebenoriu būti vaiku, būsiu toks, koksai esu. Mano vardas Voras, aš visai nestoras, musę per pusę dalinuos su broliais. Mano vardas Voras, aš visai nestoras, musę per pusę dalinuos su broliais. Jo vardas Voras, jis visai nestoras, musę per pusę dalinasi su broliais. Jo vardas Voras, jis visai nestoras, musę per pusę dalinasi su broliais. Nespėjo jis padainuoti savo dainelės, kai jį pagavo šepetys ir sugrąžino atgal į vonią. O baltoje vonioje buvo prileista šilto vandens ir baltos putos laukė vaikų. Bet vietoj vaikų voriukas tik pliumpt į vonią pilną putų. Išsipildė voriuko svajonė. Jis išsimaudė vonioje pilnoje kvepiančių putų. Iki pavasario vorų šeimyna 22 vorai gyveno vonioje ir šeimininkė laikėsi duoto žodžio. Leido jiems vaikštinėti kur tik jie nori, bet tik vonioje. O kai lauke pražydo pienės, šeimininkė plačiai pravėrė langą ir vorai žąsele vienas paskui kitą ištipeno į lauką. Vaikai akimis lydėjo savo naminius gyvūnėlius, plojo delnukais ir linkėjo jiems laimės. Mano vardas Voras, aš visai nestoras, musę per pusę dalinuos su broliais. Mano vardas Voras, aš visai nestoras, musę per pusę dalinuos su broliais. Jo vardas Voras, jis visai nestoras, musę per pusę dalinasi su broliais. Jo vardas Voras, jis visai nestoras, musę per pusę